Kalbame su ex-parlamentarų klubo prezidentu Henriku Žukausku, architektu. Pone Henrikai, ką Jūs manote apie dabartinę situaciją Lietuvoje? Na, žinote, jeigu kalbėtume apie... Man atrodo, kad svarbiausias dalykas keičiasi, tai yra politinė situacija, ne ekonominė, ne kokia nors kita, ne užsienio reikalų, bet tiesiog politinė situacija. Tai, ką mes šiandien šičia matom, šitos piketus, mitingus, palapinės, tai aš vertinu kaip pasekmes, dėl to, kad tam tikros priežastys nebuvo sutvarkytos ir panaikintos. Šito, man atrodo, viso nebūtų, jeigu savo laiku valdančioji dauguma neapsitvertų tvorom, taip kaip šičia mes matom, bet būtų išėję pakalbėti, tiesiog susitikti ir pakalbėti, pasiaiškinti priežastis ir padaryti tokius žingsnius, kurie, na, nekiršintų tautos. Dabartiniu metu daugelis iš jų aiškina, kad šeimų sąjūdis ar kitos organizacijos jos užsiminėjo nieko kitų kaip tautos kiršinimu. Man atrodo, kad tai yra tos atsakomybės permetimas nuo savęs prie kitų. Ir jų veiksmai ir jų sprendimai šitą dalyką daro, tai yra kiršina tautą. Tai yra tauta suskaldė į kelias dalis. Dėl ko? Dėl to, kad jeigu Seimo pirmininkė, kiek aš žinau, dar sutiko, bent jau kiemelį susitikti ir pakalbėti, tai ministrė pirmininkė, kuri praktiškai atsakinga už visos Lietuvos dabartinę padėtį, net nesiruošė šito dalyko daryti, o didžiosios partijos pirmininkas, reiškia, Landsbergis netgi pasakė, kad su šitais aš iš viso nekalbėsiu. Tai ir yra pagrindinės priežastys. Juk, žiūrėkit, bet kokie konfliktai išsisprendžia tik tai tada, kai abi pusės susėda ir pradeda šnekėti. Nėra sudėtingas dalykas. Jeigu šita valdančioji dauguma sudarė tam tikras specialistų grupės, kaip jie vadina, mokslininkų, pasikvietė ir laikosi, arba, sakysim, priima politinius sprendimus laikantis jų rekomendacijų, tai kodėl tada jie nepripažįsta, kad ir kita pusė taip pat turi tų mokslininkų ir turi savų rekomendacijų. Vėlgi, aš grįžtu prie susėdimo ir šnekėjimo, ar negali tos dvi specialistų grupė susėsti, paruošti vienas ir vienintelės rekomendacijas ir jas pateikti vyriausybėje, vyriausybėje įvykdytų, gal tada įvyktų kažkoks, tai žinai, nu, noras bent jau susėsti ir šnekėti. Dabartiniu metu už kritiką yra baudžiama. Vat tai rodo ir šitos palapinės atsiradimas dėl to, kad Mažeikių valdžia nusprendė vienareikšmiškai, kad žmonės negali politikuoti. Aš visada, kai galvoju, kodėl tai vyksta, visada remiuosi vienu dalyku. Nu, visi dabar remiasi, sakysim, konstitucija. Konstitucija yra labai paprastai parašyta, kad valdžia priklauso tautai. Tauta per savo išrinktus asmenis vykdomąją valdžią. Tai kitaip sakant, mes išrinkom juos, o jie savo valiaudami vykdo tai, kas jiem yra patogu. Tai yra neteisinga ir tai yra blogai. Labai blogai. Ir dėl to, reiškia, paprastas sprendimo būdas būtų toks, kad jie turėtų tiesiog ateiti ir pradėti šnekėti. Pasitarti. Pasakyti, nu gerai, kaip darom? Ar šičia buvo prie jūsų palapinės, kas nors atėjo? Apartavo pozicinių Seimo narių. Aišku, iš valdančiosios niekas. Buvo, iš tiesų tai buvo Matas Maldeikis. Nu, Matas Maldeikis, tai jisai politikuoja žmogus, nes jam reikia politinių balų. Bet esmė yra tokia, kad neįsprendžia. Sprendžia vyriausybė šitos klausimus. Sprendžia sveikatos ministras. Sprendžia ministrė pirmininkė iš esmės. Ir čia šiuo atveju aš matau, kad jos nenoras bendrauti arba jos nenoras šnekėtis yra pats pagrindinis. Daugelis netgi oponuojančių žurnalistų visi pastebi blogą komunikaciją. O komunikacija tai yra ne kas kita, kaip šnekėjimas, kalbėjimas, bendravimas. Bet šito nėra. Ir kol, man atrodo, jie nenusileis iš tų savo aukštumų, iš padebesių, tai viskas vyks taip ir vyks. Esmė yra dabar labai paprasta, visi kažkaip išsigando, man atrodo, išsigando
gegužės mėnesio mitingo. 40 ar 50 žmonių susirinko Vingio parke. Dabartiniu metu jie jaučia tokį lyg tai atokvėpį, kad žiūrėkit, niekas nevyksta, niekas nieko nedaro. Jie turbūt nesupranta elementaraus dalyko, kad visada yra pareiškimai, po pareiškimo eina veiksmai, po veiksmo eina kiti veiksmai, po trečių veiksmo eina kiti pareiškimai ir taip toliau, ir taip toliau. Ir šiandien šitos akcijos, kurios čia vyksta, tai rodo, kad niekas nemirė. Paprasčiausiai vyksta darbas rajonuose, sekcijose. Pagaliau netgi ir senelis Šaltis važinėja po eglutės ir vaikam dalina dovaną. Juk tai yra tas pačių sąjūdžio, tos pačios šeimų sąjūdžio akcijos. Ir jų nematyt, nu, man toks vaizdas, kad yra noras greičiau užsimerkti ir neatsimerkti, ir užsimerkus yra. Tai vat problema yra, man atrodo, tame, kad galima būtų jiem duoti patarimą, jūs ateikit ir pašnekėkit, pakalbėkit, pabendraukit, rasit bendrą kalbą, nereiks palapinių, nereiks žmonėm badauti ir šalti, paprasčiausiai. Tai tiek ir norėjau pasakyti. O tai jeigu dar turiu klausimą. Taip. Tai kaip jūs galvojate, kaip susidėlios netolimą čia ateities, kas čia toliau, kaip čia? Kaip toliau? Kas gali atsitikti? Vat, aš galiu pasakyti, kaip gali atsitikti arba kaip gali neatsitikti. Esmė yra labai paprasta, viskas priklauso nuo žmonių. Sunkiausia žmogų pakelti nuo sofos, nuo televizoriaus. Man atrodo, šitas faktas jau yra įvykęs. Dabartiniu metu, jeigu pats žmogus nenorės vėl gult ant tos sofos ir žiūrėti televizorių, tai tada viskas pakryps visai kitą pusę. Ir esmė yra tokia, kad va, tokios akcijos, kitos akcijos, ateinančios, arba sakysim, gegužės mėnesį, aš taip įsivaizduoju, metinės turės būti Vingio parke, tik jau ne su 40-50, bet su kokios 100 tūkstančių žmonių. Va čia yra ateitis. Ir esmė yra tokia, kad turi būti judėjimas, kurį organizuos ir kurį inicijuos patys žmonės. Ir patys žmonės, tai yra ta tauta, kuri konstitucija įrašyta, turi pasiimti tai, kas jai priklauso. Tai yra valdžia. Ir paskui išsirinkti tos žmonės, kurie vykdys jų valią. Ne kitų valią, bet jų valią. Čia yra pats pagrindinis dalykas. Labai gerai. Ačiū. Ačiū labai jums. Ačiū. Ja. Gerai. Tai va šitą prognozę reikia įgyti. Ką ir